akivaizdu, kad tos kardomosios priemonės, kurias prokuroras paskyrė 2016 metais, gegužės mėnesį, iš karto po karštų įvykių, jos šiandieną nebeturi didelės prasmės. Na, pirmiausia, tai yra panaikintas draudimas bendrauti su kitais kaltinamaisiais. Tai šiuo atveju, kadangi kaltinamieji jau parodymus yra davę, liudytojai yra apklausti, tai mes tiesiog fiziškai susitinkam ir vis tiek bendraujam. Tai kam toksai draudimas yra iš viso reikalingas? Tai yra fikcija, kad tai yra daiktas, kuris turi savo užsakovus ir rolius vykdytojus. Savo parodymuose pasistengiau pasakyti teismui, kaip ir iš kur šitie kaltinimai, reiškia, mano asmeniu gavosi. Tai pats kaltas matyt, kad susakiau prokurorui viskas kaip yra ir gavau už to kaltinimus.